Vadovė Eglė, kodėl vakar nesulaukėm video blogo? Neįsivaizduojat, kiek mes turėjom darbo. Ar vakar buvo sunki diena? Buvo siaubinga diena. Buvo labai gera diena, bet neturėjom net kada nufilmuoti naujo blogo. Naujo bet galima, galiu atsiprašyti šokių. Atsiprašyk šokių. Tavo sijonas dabar labai tinka. Zamzi, vaka, Kiek juododžių jau užkibu šito šokio? Daug. Kur Lietuvoje dažniausiai randi juododžių? McDonald'e. Ar Berčiūnų stovykloje taip pat būna juododžių? Būna. Štai atrodo, ten tolumoje vienas juododis spardo kamuolį. Pasakok daugiau apie vakar dieną. Koks buvo žaidimas ir kokia vakar dienos idėja buvo? Vakarykštės dienos idėja buvo supažindinti vaikus su šventuoju raštu. Mes turėjom dienos pamokėlę apie šventą raštą. Kalbėjom su vaikais, šiek tiek supažindinom juos su kai kuriais faktais apie Bibliją. O tada vakare turėjom... Ir tai darė kiekvienas grupelės vadovas tą patį darė, ar ne? Taip, kiekvienas grupelės vadovas turėjo šitą pamokėlę. O vakare turėjom žaidimą apie šventą raštą. Vaikai ėjo per punktus ir... Ką ten darė? Nu, įvairių dalykų. Dar įvairių dalykų susijusius su šventu raštu. Taip, ir rašyti visokias ten praleisti raides ar žodžius, ar atspėti, kokio šventu rašto vietų yra. Kaip su nuotaikom stovykloje ir kaip visa šita karštuma veikia? Šita karštuma yra akivaizdžiai nepritaikyta mūsų programom. Kiek maždaug laipsnių dabar šiuo metu yra? Yra kažkur 33 laipsniai. Vaikam net neleidžia maitį saulę. Aš apsirengus kaip... Ką radau mažiausiai, tai ir apsirengiau. Neplogai. Nes yra labai, labai karšta. Ir mes liepam vaikam gerti labai daug vandens. Ir net galėčiau pastebėti, kad yra numatyta sukurt naują mergaitės be plaukų istorijos versiją, kurioje jinai miršta ir nuplinka nuo dehidratacijos. Ar tai tiesa, Eglė? Negirdėjau dar šito varianto, bet manau, kad gal ir nieko. Gabijai nesvarbu, iš tikrųjų, kaip kas apie ją kalbam. Ar vadovų komandai geros nuotaikos? Tai dabar čia ką čia dabar meluot tau? Geros, aišku. Geros. Tiesiog vakar buvo šiek tiek jau, šiek tiek gal buvo truputį įtampos, bet tai čia tas viskas normalu yra. Ir nuo